Арбуза ТВ. Sveiki visi arbūzai, pristau jums dar vieną Bolt of Tanks video. Kaip jau tapo įprasta, pakomentuosiu dar vieną Roberto replėjų. Šį kartą jis žaidžia su kinų 6 tiero light tanku, kuris nesuklysiu sakydamas, kad yra važinėjantis karbonkė, nes, kaip jau žinom, light tankai šarvų neturi. Taip pačiai ir šitas. Armoras jo yra 30 šarvų iš priekio, 20 iš galo bei iš šono. Turėtas iš priekio turi 45 šarvus, iš šonų 30, iš galo 20. Tai šeštam tyre galima sakyti yra niekas, nes turbūt bet kas pramuštų net ir su stokinė patranka. Be abejo, tai yra light tankas, jis yra greitas, o norint, kad jis būtų greitas, jis turi būti lengvas. Kaip žinom, light tankų paskirtis yra atskautint priešo tankus, kad jūsiškai galėtų juos matyti ir daryti damage. Šis tankas taip pat nesivežioja didelės patrankos. Šiuo metu jo turima patranka dar 85 damage, turi 112 penetration, tai tikrai nėra daug kaip šeštam tyre. Ir kaip jau pastebėjot, vargšai skautai kenčia, nes šiuo metu Roberto tankas yra 6 tyro, o komandos atvičiausio tyro tankai yra 8. Jam tiesiog beviltiška padaryti daug damage, nes jis yra daug šarvuoti, turi daug geresnius ginklus. Vienintelis, ką jis gali padaryti, tai kaip nors juos iš galo apšaudyti. Bet kaip žinom, Robertas yra labai gudrus, na ir dabar stebėsim jo žaidimą, kaip iš čia ką sugalvos, kokių taktikų imsis. Matom, jis bando užsimti poziciją šiame žemėlapyje ant kalno, bet važiuodamas susirinko šiek tiek damage'o, jam buvo sužeistos kulkos. Pažiūrėsim, ką jis darys toliau. Taip, padarysiu vaizdą lygiai taip, kaip žiūrėjo Robertas, kad matytumėm, kuris taikosi, ką darė. Šiuo metu šiek greičiausiai truputį užmigo, nusprendė pailsėti. O štai jis vėl pradeda judėti. Be kaip pastebėjot, išimė tankį, naudoja kamufliažą. Kadangi light tankai yra mažiukai, gerai gali pasislėpti, tai papildomas kamufliažas tikrai labai daug prideda. Ir štai jis pradeda savo veiklą, savo žygdarbius. Pirmąjį auką tapo šis greičiausiai čia berods ESS tankas. Iš šoną damage'o įmanoma padaryti, pramušti, bet kaip matėm, iš trijų šūvių tik vienas pasiekė savo tikslą. Taip, čia matome dar porą tankų. Žiūrėkime, kaip jis dabar dalysiu. O štai auka. Mato damage'as skimba tik iš šoną, bet ir tai labai silpnai. Kadangi šitas VK-škiai, kurie iššaudė iš šono, tik 60 šarvų, todėl jis dar jau pramušė. Bet kaip matom, po truputį, tai štai suliesė pirmas kilas. Šaunuolis. Šiaip sakyčiau, čia yra gan gera pozicija, nes nei vienas tankas iš arti negali taip aukštai užkelti vamžių. Štai kaip ir šie du. Matom, šūvis buvo tikrai puikus, jis taikėsi į galą, pataikytis į variklį, padegė priešų tanką. Padarydamas tikrai jam daug damage'o ir toliau siautėja nieko nestabdamas, nes priešai tiek negali daug vamzdžių iškelti viršų. Taip, vienintelė vieta, kurią jis gali pataikyti, pramušti, tai yra tik tai tanko galas. Mes kaip matom, addonas, kurį naudoju, rodo, jog ten yra 41 šarų. Taip pat į turėto vykspotus. O taip mažiukai tankai ir duchina didelis. Ir štai dar vienas šūvis, dar vienas patiktas tankas. Wow, čia pagirtina, jam tikrai labai gerai sekasi. Retas, kuris taip sugebėtų tokio didelio tyro tankus uždėkti. Na čia gerą poziciją turi ant šito kalno užlipęs. Taip, ir kaip matom, šešto tyro tankas prieš aštunto jau sugebėjo padaryti 2164 damage'o. Su tokia patranka, tai yra tikrai neįtikėtina. Aišku, šitas visas damage'as susidėjo iš to, kad jis padegė dėl 8 tiero tankus. Taip, žiūrėkim, ką dabar toliau daro. Priešai atsitraukinėja, nes šitą frontline'ą jau pralaimi. Robertas šiandien ekstremaliai nuo kalnelio bando nusileisti, bet jeigu nukristų, tai jaučiu iš karto mirtų nuo vieno šūvio nuo šio ESO. Jis matom ESO'as. Vežiuojasi patranką, kuri daro 390 damage'o. Bet Robertas jaučiasi
saugus, nes Jėzus negali tiek vamžių jį pakelti. Labai gudriai užimta pozicija, pilnai išnaudoti kiek tik įmanoma šio tanko visos galimybės. Jis pats padarė daug damage'o, greičiausiai ir išspotino šitas tankus, todėl jau spėsi padaryti damage'o jiems. Aišku, mūsų Robertas nebūtų Robertas, jeigu iš karto nepasigirtų savo padarytų damage'o visiems. Taip, taip, dar reikėjo greičiau nuo kalno leistis, tai būtų iš viso subyrėjęs. Taip, na ir ką matom, kad komanda kas laimė visas prieš žemėlapio linijas. Tikrai gerai sužaidė, nes jie pravažiavo štai pro šią vietą ir pro vidurį prasiveržė. Ir priešų liko tik du tankai, artilerija ir vienas medium tankas. Robertas tikrai su savo light tanku padarė didelį darbą, atidengė nemažai priešo tankų, 28 tiero tankus padegė, padarydamas jiem begalę žalos, puikiai prisidėjo prie savo komandos pergalės. Pasidarbavo taip, kaip turi darbūtis tikras light tankas, gal netgi ir daugiau. Išnaudojo savo greitį, judrumą. Ir dabar sėkmingai važiuoja iškoti artilerijos. Ir štai jis ją išspotino. Ir turbūt ar spės ją nušauti. Ne, būtų gerai, kad čia būtų damage'as. Ne, kažkas kitą nušovė, tačiau Robertas gavo damage'ą padarytą šiai artilerijai. Na, o pabaiga epizodas, kurį pavyko man užfiksuoti pačiam, žaidžiant su savo gražuliu tanku T-29. Tai, taikiausi į T-44, bet nušau isų, kuris stovėjo už jo ir kurio aš tikrai nemačiau. Kągi, šiam kartui tiek, kitą tanko video pasistengsiu kelti greičiau, kad jums nereiktų tiek ilgai laukti. Ir ką, rašykit savo komentarus ir iki kito karto.